Čiurlionio ryšiai su teatru, jie yra nagrinėti, užsimenama apie jo dalyvavimą spektakliuose kaip žiūrovo ir jo susitikimas su Sofija Kymantaite, kaip tik ir pirmas toks, sakytume, įkvėptas susitikimas irgi įvyko teatre, būtent po repeticijos jis paprašė, kad ji pradėtų jį mokyti lietuvių kalbos. Na, gaila, kad jo ir Sofijos Kymantaitės sumanyta opera Jūratė taip ir nebuvo parašyta, netgi neliko libreto, tačiau apie šitą operą daug ką galim sužinoti iš Čiurlionio laiškų Sofijai, apie jo muzikinius sumanymus, netgi scenografinės idėjas. Tos užuominos vis dėlto leidžia mums įtraukti šitą, kad ir neįvykusią operą į labai reikšmingų mūsų nacionaliniai kultūrai kūrinių sąrašą. Istorinių dramų pastatymas atsigaunančiam Lietuvos teatre turėjo labai didelę reikšmę, formuojant, tvirtinant lietuvių tautinę tapatybę. Ir Julijaus Slovackio drama Mindaugas Lietuvos karalius čia tikrai užima ypatingą vietą. Apie šitą nemažai rašė žmonės, kurie matė tą spektaklį, kurie prisiminė, kaip Čiurlionis ir Kymantaitė būtent šito spektaklio kontekste sutvirtino savo užsimezgusį meilės ryšį. Tai kaip ir visos istorinės dramos, žinoma, tais laikais mėgėjų pastangoms statytos, nebuvo gal tas spektaklis labai kažkoks prašmatnus. Visiems tuo metu rūpėjo atsigaunanti Lietuvos kultūra, visi norėjo prie to prisidėti, niekas negalvojo, kad štai aš esu ten teisininkas ar užimu kažkokias tai pareigas ir čia man nedera pasirodyti scenoje. Juos vienijo tas tikrai labai, labai brangus Lietuvos ateities vizijos toks numatymas, kad turi kažkas pradėti muzikuoti, turi kažkas pradėti rengti dailės parodas, statyti spektaklius ir palaipsniui, po truputėlį, grūdelis prie grūdelio suformuos tas Lietuvos kultūros aruodas ir kaip matom, manau, kad iš tikrųjų taip ir atsitiko. Čiurlionis ir teatras, tai taip tikrai yra įdomi tema. Prasidėjo Čiurlionio jau po jo mirties teatrinė epopėja, sakyčiau, irgi nuo tokio įdomaus dailininko Petro Kalpoko sprendimo, kai Petras Kalpokas nusprendė Čiurlionio paveikslą Rojus įtraukti į jo statomos, jo dekoruojamos Giacomo Puccini operos Sesuo Angelika apoteozę. Jeigu pasižiūrėtume į 20 amžiaus antrą pusę, tikrai buvo sukurta ir įdomių spektaklių, ir filmų. Be Čiurlionio asmenybės įkvėpimo, be jo charizmos tikrai tie kūriniai negalėjo atsirasti. Aš pirmiausiai, ko gero, paminėčiau Jono Vaitkaus Svajonių piligrimą, spektaklį, kuris buvo pastatytas Kauno dramos teatre, tikrai labai išradinga, labai poetiška, nebuitinį jokiais būdais. Na ir daugiau buvo tų spektaklių ir po svarstyklių ženklų, ir filmų. Tikrai buvo ir MKČ Zodiakas to paties Vaitkaus pastatytas.
ir Žalčių karūna su puikiu Valentino Masalskio vaidmeniu. Na ir dabar mes matom, kad Čiurlionio ir muzika, ir dailė, ji išlieka mums kaip toks labai reikšmingas įkvėpimo šaltinis. Palaukit, kur jūs taip skubate? Žiūrėkite į piešinius. Čia ne piešiniai, čia brėžiniai. O man patinka šis bagaužis. Apskritai tai reikėtų visą pasižiūrėti. Čia nedailė, o terlionė. Žmuidzinavičius, Kazažai. Šitaip ir aš pakėčiau. Nesuprantu. Žiūrėk, vaizduoja žemės ūkį. Taip naujagimis drobulės gadina. Kai Čiurlionio menų mokykla minėjo savo sukaktį, buvo pastatytas irgi puikus Andželikos Cholino spektaklis Jūra pagal Čiurlionio simfoninę poemą. Ir dabar žinau, kad Andželika Cholina irgi ruošiasi naujam darbui, dar kartą prisiliesti prie Čiurlionio ir Sofijos meilės istorijos jau šokio priemonėmis. Reikia būtinai prisiminti ir Giedriaus Kuprevičiaus baletą Čiurlionis, kur šitos temos irgi liečiamos ir ne vien taip, sakytume, iš inercijos, bet atskleidžiant Čiurlionio asmenybės ir sudėtingumą, ne vien jo genialumą, ne vien jo kaip menininko įtaką, bet taip pat jo vidinius išgyvenimus, jo tokią, meilę ne vien Sofijai, bet ir Marijai Moravskai, kas anksčiau buvo truputėlį lyg ir paraštėse. Taip, kad mes Čiurlionį dar pažįstam jį, bet tikrai ne viską apie jį žinom ir daug dar reikia nuveikti, kad mes šitą jo ir kūrybos, ir asmenybės reikšmę dar labiau įsisąmonintume. Nuo 1909 metų iki 1914 metų šitame pastate veikia Vilniaus lietuvių draugija Rūta. Ir su Rūta teatras iki šiol yra labai glaustai susijęs, jau vien tik tai tuo, kad čia Rūtos draugija vaidindavo spektaklius, rengdavo koncertus ir iš tikrųjų buvo labai aktyvus per tą trumpą laikotarpį nuo 9 iki 14 metų praeito amžiaus. Čia narių buvo apie porą šimtų, kiek pasakojo istorikai. Ir vien tik tai per 1910 metų sezoną jie suvaidino apie 90 spektaklių. Tai yra parodė. Tai šiaip ir kas orientuojasi teatro administravime, prodiusavime, tai ir šiais laikais galėtų pasakyti, kad grafikas intensyvus. Ir jie dažniausiai premjeras, kiek skaičiau, leisdavo šeštadieniais, sekmadienį turėdavo, kaip šiais laikais pasakytume, akcijas, bilietus su nuolaidom darbininkams ir po to savaitės viduryje taip pat turėdavo susitikimus nariams. Ir Rūtos draugijos užduotis buvo šviesti, skleisti lietuviškąją kultūrą,
Dėl to draugijos rengiamuose vakaruose buvo atliekami ir Čiurlionio kūriniai, Naujalio, Šimkaus, Petrausko. Kitas brolis Petrauskas čia taip pat koncertuodavo. Ir ta veikla buvo labai aktyvi.